Welcome to the remix, the one insuperable. Jungtinė Red Foxes ir Vilniaus Lietuvos ryto šokėjų komanda kelia sparnus į Ispaniją. Ten rugpjūčio 30-ą rugsėjo 14 dienomis vyks pasaulio krepšinio čempionatas. Pirmenybėse dalyvaus ne tik mūsų šalies rinktinė, bet ir gražiausios sostinės bei Ukrainos merginos. Praėjusiais metais Lietuvos ryto šokėjų vadove tapusi Jelena Roškova suteikė puikią galimybę vilnietėms dalyvauti tokio masto renginyje. Last season I work with Lietuvos ryto šokėjus and of course for every dancer it's a dream to be a part of big international tournament, so I think I found three Lithuanian brilliance that can be absolutely conception of Red Foxes, their tall, their beauty, they're very, very energetic dancers and we'll try to mix and I think it will be great. Jų tikslai labai dideli pasaulio čempionatai, olimpinės žaidynės ir pavyzdžiui dabar tas pasaulio čempionatas kaip ir mum, kaip Lietuvos ryto šokėjom buvo kaip ir nelabai įmanomas, tai čia tokia galimybė yra super, mum visam labai fainiai ir labai džiaugiamės, kad atsirado toks variantas išvažiuoti į pasaulio čempionatą kartu su Red Foxes. Treniruočių stovyklą Vilniuje turėjusios Lietuvos ryto ir Red Fox šokėjos prisimins ilgam. Varginančios treniruotės tobulumo link ir kalbos iššūkis skirtingų tautybių merginoms. Mes įpratusios per treniruotės kalbėti lietuviškai, bet šiuo metu reikia ir rusiškai, ir angliškai, tai to pačiu ir išmokstam tos kalbos, bet to dar niekada gyvenime treniravau tiek daug. Mes po 6-5 valandas į dieną treniruojamės, aišku, labai intensyviai, tai vien jau tai yra kitaip. Trying to learn some Lithuanian words like visa garo, ačiū labai. The most hardest is how to count till 8 in Lithuanian. We still can't learn it. But with 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and štas, something like that. Aukščiausius tikslus savo komandai kelinti Jelena pasaulio čempionate ketina pakerėti žiūrovus. We have one dance which called Shedevras, another Shedevras, and third Shedevras. Now we prepared three super surprises for the Spanish audience, for the audience of World Championship, and we will see later, okay? Tai bus trečiasis pasaulio krepšinio čempionatas Red Fox šokėjoms. Jas 2006 metais išvydo Japonijos, o 2010 metais Turkijos aistruoliai. Ačiū labai, viso gero.